Praktiniai prisitaikymo prie reguliavimo išlaidų vertinimo pavyzdžiai. Kaip įvertinti konkrečių teisės aktų sukeliamą administracinę naštą ir prisitaikymo prie reguliavimo išlaidas ūkio subjektams. Vertiname teisės akto projektą, kuriuo yra nustatomas naujas reikalavimas tam tikroms finansinės paslaugas teikiančioms įmonėms, kasmet parengti finansinę ataskaitą ir ją audituoti. Pirmoje ataskaitos dalyje vertinamos šiuo metu galiojančio reikalavimo sukeliamos išlaidos, o antroje formos dalyje vertinama teisės akto projektu sukeliama reguliavimo našta. Šiuo atveju pildome formos antrą dalį, kadangi vertiname naujai įvedamą reikalavimą, kurio nėra pagal galiojantį reglamentavimą. Taigi, antroje dalyje nurodome teisės akto projekto pavadinimą ir minėtą įpareigojimą, nurodydami konkretų straipsnį ar punktą. Įrašome įpareigojimo kilmę ir ūkio subjektų skaičių. Išskaidome įpareigojimą į vykdymo veiksmus, parengti finansinę ataskaitą ir atlikti finansinės ataskaitos auditą. Pirmąjį veiksmą atlieka, tai yra finansinė ataskaita rengia įmonės darbuotojai. Skaičiavimus atliksime ataskaitos priedo išlaidos darbuotojams lape. Finansinė ataskaita rengia finansų specialistas, o pasirašo įmonės vadovas. Taigi nurodome pareigas darbuotojų, kurie atlieka šį veiksmą, skaičių, vidutinį valandinį darbo užmokestį, kiek skiriama laiko veiksmui atlikti ir kiek kartų per metus tai atliekama. Paskutinėme stulpelyje atvaizduojama šio vykdymo veiksmo darbuotojų išlaidos, kurių suma automatiškai perkeliama į pagrindinės ataskaitos formos šeštą stulpelį. Vertiname antrojo vykdymo veiksmo sukeliamas išlaidas. Finansinės ataskaitos audito pačios įmonės atlikti negali. Reikia pirkti audito paslaugas. Taigi šio veiksmo išlaidų vertinimui naudosime ataskaitos priedo išlaidos paslaugoms lapą. Teisės akto projekto lentelėje nurodome, kokias konkrečiai paslaugas ūkio subjektai turi nusipirkti ir paslaugos kainą. Automatiškai skaičiuoklėje apskaičiuojamos pridėtinės išlaidos, kurios yra 5% nuo visų patiriamų išlaidų sumos. 11 stulpelyje apskaičiuojame bendras išlaidas atskiram veiksmui vienam tipiniam ūkio subjektui. 12 stulpelyje įpareigojimo sukeliamos išlaidos apskaičiuojamos visai tiksliniai ūkio subjektų grupei. Jeigu galutinė reikšmė būtų su minuso ženklu, vadinasi išlaidos sumažėjo. Šiame pavyzdyje išlaidos buvo padidintos. Vertiname kitą teisės akto projektą, kuriuo keičiamas reikalavimo periodiškumas. Ūkio subjektams pateikti kontroliuojančiai institucijai informaciją apie atliktus mokėjimus reikės nebe du kartus, o vieną kartą per metus. Taip pat nustatomas reikalavimas teikti informaciją per informacinę sistemą. Šiuo atveju reikia įvertinti ir galiojančio ir naujo reguliavimo kuriamą naštą. Todėl pildome ir pirmą, ir antrą ataskaitos dalis. Taigi, pirmoje ataskaitos dalyje įrašome teisės akto pavadinimą ir nustatytą įpareigojimą. Išskaidome įpareigojimą į vykdymo veiksmus. Pagal dabartinį reguliavimą įpareigojimui įgyvendinti reikalingas vienas vykdymo veiksmas. Nurodome įpareigojimo kilmę bei ūkio subjektų skaičių. Identiškus veiksmus atliekame ir ataskaitos antroje dalyje. Tik įrašome teisės akto projekto pavadinimą, pakeistą įpareigojimą bei šiuo atveju papildomą įpareigojimo vykdymo veiksmą – pritaikyti IT sistemas. Kadangi pirmąjį veiksmą atlieka ūkio subjektų darbuotojai, skaičiavimus atliksime ataskaitos priedo išlaidos darbuotojams lape. Pirmiausia, nurodome, kad pirmąjį veiksmą atlieka vienas finansų specialistas. Įrašome jo valandinį darbo užmokesčio dydį, skiriamą laiką įpareigojimui vykdyti ir nurodome dažnį per metus – du kartai. Atitinkami veiksmai atliekami vertinant projektų vadovui sukeliamas išlaidas. Įvertinant
Identiški veiksmai atliekami ir išlaidų darbuotojams lape antroje teisės akto projekto lentelėje. Tačiau dėl pakitusio reikalavimo joje nurodomas trumpesnis projektų vadovo vykdymo veiksmų skiriamas laikas ir abiejų darbuotojų veiksmo atlikimo dažnis. Įvertiname teisės akto projekto antrojo vykdymo veiksmo sukeliamas išlaidas. Norėdami pateikti duomenis į informacinę sistemą, ūkio subjektai turės pritaikyti savo informacinės sistemas. Vadinasi, jie patirs išlaidas investicijoms, kurias įvertiname ataskaitos priedo išlaidos investicijoms lape. Teisės akto projekto lentelėje nurodome, kokios konkrečiai investicijos ūkio subjektams reikalingos, jų suma. Vienuoliktame stulpelyje išlaidos veiksmui vienam tipiniam ūkio subjektui, pavyzdžiui, vienai įmonei. Dvyliktame stulpelyje sukeliamos išlaidos visai tiksliniai ūkio subjektų grupei, pavyzdžiui, visoms energetikos įmonėms Lietuvoje. Svarbu. Keičiant įpareigojimus, pildomos pirma ir antra ataskaitos dalys. Naikinant įpareigojimus, pildoma tik pirma ataskaitos dalis. O naujai nustatant įpareigojimus, tik antra ataskaitos dalis. Plačiau apie administracinės naštos ir prisitaikymo prie reguliavimo išlaidų vertinimą rasite Ekonomikos ir inovacijų ministerijos puslapyje eimin.lrv.lt.